Sveiki, vaėjau į parduotuvę ir galvoje atsirado tekstas, tai valandos tekstas čia neredaguota, tai gali paskui kažkas keistis, bet pirminis variantas. Gal ir pavadinkim nuotaikos daina. Išėjau aš į kiemą, nešviečia saulė, sušikta nuotaika. O gal tai apgaulė, bet pamačiau vaiką žaidžiant su kamuoliu. Diena prašviesėjo ir eilės paėjo, o buvo laikai, namus nesėdėdavom, pašaukus namo neskubėdavom, žaisdavom fūlę ir slėpynes, koks fainas daiktas. Buvo laikai, namus nesėdėdavom, pašaukus namo neskubėdavom, žaisdavom fūlę ir slėpynes, koks fainas daiktas. Buvo sūpynės. Dabar išmanoji, kur tik pažiūri, ir per šventes net tėvai žiūri. Pamiršom poilsį gražiai gamtoj, tad ir sėdim tarsi šiknoj. O buvo laikai, namus nesėdėdavom, pašaukus namo neskubėdavom, žaisdavom fūlę ir slėpynes, koks fainas daiktas. Buvo sūpynės. O buvo laikai, namus nesėdėdavom, pašaukus namo neskubėdavom, žaisdavom fūlę ir slėpynes, koks fainas daiktas. Buvo sūpynės. Vasarą ančioj žaidėm gaudynės, tarp namų ir miškelį kažkokias kautynės. Kas buvo indėnai, turėjo lankus, tiems visiems aš sakau džius. O buvo laikai, namus nesėdėdavom, pašaukus namo neskubėdavom, žaisdavom fūlę ir slėpynes, koks fainas daiktas. Buvo sūpynės. O buvo laikai, namus nesėdėdavom, pašaukus namo neskubėdavom, žaisdavom fūlę ir slėpynes, koks fainas daiktas.